Divizija. Naktį, kaip paprastai, paimi žiūronus, stebi liūdnus, šokinėjančius žmones. Bijai, kad neišgirstų diena. Kai baltai pražys širdis, juoksius. Nesningant, tu išskleidi skėtį. Savo celį prikalta prie lūpų verksiu. Ne iš skausmo, gaila vaško, šventinį žvakę. Ir penkiaaukštėme smilkstame. Rūkai balkone, kratai pelėms praeins ant galvų ir jie galvoja, vėl sninga. Tiks, kaip atrodo žmogus. Viskas taip pat simetriška, kojos, rankos, plaučiai, akys, lūpų kampučiai, bet širdis tiksi tik vienai pusiai. Tik. Butaforija. Svajos tai butaforija, kaip Van Gogo saulėgrąža. Jos vysta it Rafaelio Madonų veidai. Vakar dienos nebėra, o tu gyveni, lyg ji būtų. Laikas lydos ir vinilo plokštelės, jos groja rekviem. Ir tai butaforija. Nenusipjauk ausies Van Gogui. Be pavadinimo. Ritasi kūlis, šauna nuo pečių, lydosi stiklas, už lango tamsa, kimba į plaukus. Paimki, numeski šį vakarą savo kojomis, užžadyk ties lūpų kampučiais, kad nekalbėčiau. Pasaka apie nemažąjį princą. Aš pamaniau, koks beprotis, koks isterikas gali taip šaukti. Ji net išgirdo planetos B17, L12 ir D8. Tik dabar supratau. Tai buvo protestas prieš visatos mažuosius berniukus. Pirmąkart pamatęs tuščią rožę, įsimylėjo ir niekada netikėjo žmogumi, todėl prisijaukino lapę. Pasikojo ant bobalo, kurį norėjo nukirsti. Tai, kas svarbiausia, matoma akimis. Humanizmas. Suvarykite žmonės į plastiko butelius. Jie džiaugsis troškulio nepažinę. Tavo altorėlį papuoš disko burbulais. Pinsvainiką išliauksiu. Padovanokį žmonėms po vudulėlį, kad turėtų ko rūpintis savaitgaliais. Bet patiekite žmonės ant tarantulų stalo. Jie melsis prisukomam Jėzui. Tavo vardą adatėle badydami. Mūsų žmonės neišmokė šypsotis. Čia toks eksperimentinis. Gegužė ar gegužis? Gegužės ar gegužio? Gegužė ar gegužė? Vis tiek tas pats. Kuku. Ačiū.